Labą dieną. Labą dieną. Tai jau rytoj prasideda knygų mūgė. Tai tarkim, kas iš viso toje knygų mūgėje bus naujo? Ar nėra sumažėjimo pagaliau, kad žmonės galbūt jau neina į tas knygų mūgės? Sumažėjimo tikrai nėra, bent jau iš programos. Šiame mes netiesi išskiriami dvi dalis. Tai programa pačios mūgės suaugusiai auditorijai ir jaunųjų skaitytojų programa jau skirta patiems mažiausiams ir paaugliams, nu, ir jaunimui. Bet tarkim, mes dažnai girdim, na, ta prasme, ten įvairius tyrimus, ar šiaip žmonės sako, kad lietuviai jau beveik neskaito. Tai gal, na, aš nežinau, gal ir į tą mūgę nelabai ten eina, gal nesusirenka. Mūgė parodo tikrai, kad lietuviai skaito, nes skaičius lankytojų tikrai nemažėja per pastaruosius metų. Ir dar įdomu tai, kad skaityti labiau vis atranda ir skaito lietuvių autorius, kas yra labai džiugu. O taip pat vis labiau tendencijos auga negrožinės literatūros. Ir jau mes patys matom iš lankytojų klausimų, pasiūlymų, kad jie labiau norėtų ir susitikti su autoriais arba įsigyti tokių psichologinių knygų, istorinių knygų, pažintinių knygų, žodžiu, apskritai apie gyvenimą, apie gyvenimo būdą, kaip gyventi šiandien, ką daryti rytoj ir panašiai. O tai tarkime, dabar jūs minėjote lietuvių autorius. Ar mes turim, atrodo, na, prasme, kiek jau čia tų mūsų lietuvių autorių, ar kiekvienais metais gali kažką tai parašyti knygų mugiai, tai ar iš tiesų tai, aš nežinau, tie lietuvių autorių knygos, ar jos yra vertos, nes irgi atrodo, kai kartais atrodo, kad rašo visi, tai ar turim tų autorių, turim pakankamai ir vat kiek dabar ten tų knygų lietuviškų? Tikrai drįščiau sakyti, kad turime tikrų žvaigždžių, tikrų autorių ir tikrų rašytojų. Vien tokie vardai kaip Kristina Sabaliauskaitė, Valdas Papievis, Undinė Radzevičiūtė, kurie visi pristatys savo naujausias knygas mugėje. Ir be galo įdomus romanai, be galo įdomios knygos, tiražai dideli. Tai manau, visą tai rodo, kad mes tikrai esam turtinga tauta tiek rašytojais, tiek skaitytojais, nes mūsų šiaip tai yra tikrai nedaug. Ir jeigu kalbėti iš užsienio svečių, balso, kurie atvyksta į knygų mūgę ir šiemet mes jų turėsim net 64, nekalbant apie leidėjų delegacijas iš įvairių šalių atvykstančias į mūgę. Jie tiesiog stebėsi masėmis ir žmonėmis, kurie plūsta ir perka knygas, dalyvauja susitikimuose, nes salės irgi lūšta tiek nuo susitikimų su lietuvių autoriais, tiek su užsienio svečiais. O tai tarkime dabar su tais užsienio svečiais, kada jis irgi būdavo čia didelių žvaigždžių, kurie ten autorių atvažiuodavo į Lietuvą. Ką turėsim šiemet? Ir ar iš tiesų tai didelė žvaigždė? Gal kažkokius jau nežinau, trupinėlius renkamės? Su žvaigždėm gana sunku, nes tikrosios žvaigždės jas prisikviesti į Lietuvą yra sudėtinga, nes Lietuva tapo ne tokia, kaip, nu, sakykime, egzotinė šalis, kokia buvo prieš 10 metų ir kur jiem tiesiog buvo iš įdomumo norėtovai atvažiuoti pažiūrėti, kas ta Lietuva. Tačiau žvaigždžių tikrai turėsim ir džiugu tai, kad knygų mugėje pristatomos užsienio žvaigždės, verstinės jų knygos tampa tikrai populiarios ir mes tokiu būdu padedam atrasti naujus rašytus, ne tik žvaigždės, apie kurias visi kalba. Tai šiemet jų, kaip minėjau, bus 64, tai ir detektyvo autoriai, ir istorinių romanų autoriai, galiu kelis paminėti, ir Juliet Grimes, ir Kim Leine su savo garsiojo romanu, ir Stefanas Anheimas, ir daugelis kitų. O tai tarkim dabar, kaip su tuo jaunimu? Nes mes, na, tarkim, jeigu suaugusiai dar galbūt nuo senų laikų įpratę skaityti ir skaito, jaunimas sako, jie ten elektronines knygas arba kompiuteriuose skaito, ir kartais net ir matom socialiniuose tinkluose, skaitantis vaikas su knyga yra nufotografuojamas ir kaip didžiausias stebuklas rodomas. Tai kaip su tuo jaunimu, ar jo tikrai ateina pas jūs? Tikrai ateina ir šiemet mūsų pagrindinis akcentas ir buvo kreipti dėmesį jaunimą ir dėl to mes pavadinome ir tą vieną iš vaikų literatūros buvusią salę jaunų skaitytojų salę, tikėdamės pritraukti ne tik pačios mažiausius, kurie jam dar įdomu piešti, pasižiūrėti, kaip gimsta knyga, bet ir tuos vyresnius, kurie jau skaito, moka skaityti ir bandyti jos pripratinti dar labiau prie knygos, prie skaitimo, per susitikimus autoriais, per kažkokias įdomas viktorinas, būtent apie knygas ir literatūrą. Bet sprendžiant iš moksleivių grupių ir kaip jie registruojasi ir kaip jie nori, domisi programą ir nori atvažiuoti, tai kol kas tikrai galim sakyti, kad džiugu, kad jie ateina knygų mugė, jie klausia, perka ir ten praleidžia nemažai laiko. Tai jeigu trumpai ir glaustai pasakytumėt, kas dabar kuo savita šita knygų mugė bus? Savita tuo, kad renginių bus dar daugiau, erdvių bus dar daugiau, tikimės ir skaitytojų bus tikrai daug, programa be galo išsami ir tiesiog ją nupasakoti yra labai sudėtinga. Tai kiekvienas turi pasiruošti, nuspręsti iš anksto, programą, kur nori ką pamatyti. Kur nori eiti, iš anksto ten ir sudėlioti laikus. Na. Bet veikti bus tikrai kas. Tai dėkui jums už pokalbį. Ačiū, nėra už ką.